of 1:02.96 seconds, representing Russia. Nummer 2, vinderne af sølvmedaljen i tiden 1:02.96 fra Rusland. Julia Efimova. Champion 2013 with a new championship record time of 1:02.92 seconds, representing Lithuania. Europæisk mester på kortbane 2013, vinderen af guldmedaljen i mesterskabsrekordtiden 1:02.92 fra Litauen. Ruta Meilutytė. For the national anthem of Lithuania. Med venlig rejse her for den litauiske nationalmelodi og for den nye europamester. Jau turi visus svarbiausius titulus. Pernai tapo pasaulio čempione, šiemet Europos čempione. Europos čempione tame baseine ji dar neturėjo progos tapti, nes nedalyvavo tose varžybose dar, bet ateinančią vasarą rugpjūtį. Linkėsime sėkmės Rūtai Meilutytei Berlyne. Ir čia tos akimirkos, kurių jaunoji Lietuvos plaukimo ir Lietuvos sporto žvaigždė, štai šis finišas. Na, unikalu, žiūrėkite, atrodo, jie filmuoja pirmauja. Bet į sienelę geriau pataikė Rūta Meilutytė. Po 50 metrų krūtine plaukimo jinai sakė, kad padariau klaidą. Labai norėjo iš karto revanšo ir labai smagu, kad tą revanšą pavyko pasiekti taip greitai. Na ir per paskutinius du metus turbūt plaukimo krūtine rezultatai, ypač moterų tarpe, labai stipriai išaugo. Ir džiugu, kad Rūta tikrai... Taip, nes to vietoje veržėsi į priekį. Taigi tokios akimirkos džiugios šia Herningo mieste Danijoje. Mes atsisveikiname su LRT televizijos kanalo žiūrovais ir transliuojame toliau per LRT kultūrą.